230 filmų, daugybė atvykstančių kino pasaulio žvaigždžių, naujausios ir apdovanojimus susišlavusios tarptautinio festivalio kino juostos. 18-asis kino pavasaris šiais metais žada įtikti visų skoniui. Kovo 14-28 dienomis prasidėsinti kino šventė, kai visada žada daugybę naujienų. Tai turbūt pagrindinė naujiena, kad mes paaugom ir kiekybiškai ir kokybiškai. Šiemet pristatysim 230 filmų ir tai atsiranda 4 naujos programos. Kadangi mes, kaip sakiau, labai daug išsiplėtę, tai šiemet kino pavasarės turėsim visą Forum Cinemas Vingio kino teatrą, naują kino teatrą 9 sales ir 3 aukšte turėsim ypatingą zoną, kur visi galės susitikti, bendrauti su mūsų svečiais, kino kūrėjais. Atsiranda naujas apdovanojimas, taigi Lietuvos rytas įsteigė Sauliaus kino kritikų, Lietuvos kino kritikų amžiną atilsį Sauliaus Macaičio premiją. Graži skulptūrėlė, kuri keliaus būtent kino kritikų FIPRESI organizacijos narių išrinktam filmui. Geriausiose pasaulio kino festivaliuose metus žvalgėsi kino pavasario rengėjai, žiūrovams šiemet pateiks jau pamėgtų ir pripažinimą pelniusių kino meistrų naujausius kūrinius. Peteris Grynavai sugrįžta į Lietuvą po labai ilgos pertraukos, ypatingai provokuojančių, erotiškų ir skandalingų. Bernardo Bertolucci taip pat bus mūsų didžioje salėje su filmu Tu ir aš. Ir ko gero, sunkiausiai gauti filmai, tai yra Harmony Korino, amerikiečių provokatoriaus ir Jono Meko bičiulio šviežiausias filmas Laukinės atostogas. Tame pačiame Venecijos festivalyje triumfavęs Kim Kidukas ir jo naujausias filmas Pieta taip pat bus rodomas kino pavasarį ir šio filmo neįmanoma nesididžiuoti. Na, konkursinėje programoje Nauja Europa, nauji vardai pirmą kartą išvysime ir lietuvišką kino juostą. Mūsų festivalio širdis yra pagrindinė konkursinė programa Nauja Europa, nauji vardai. Tai 12 filmų iš rytų ir centrinės Europos, įskaitant ir lietuvišką Kristinos Božytės Aurorą. Ir šie 12 filmų susirungs dėl pagrindinio prizo. Be pasaulinių naujienų nepamirštas ir lietuviškas kinas, šiais metais išsiskiriantis itin stiprią dokumentiką. Žiūrovai išvys net 70 lietuviškų kino juostų. Vietos kūrėjų darbus papildys ir išeivių kūriniai. Ko gero svarbiausia šiuo metu naujiena lietuviškoje programoje, tai yra Lietuviai svetur programa, kurioje mes pristatysime net 11 iš užsienio atvykusių atvežtų darbų. Čia daugiausia figuruoja Jungtinių Amerikos valstijų kūrėjų darbai, tačiau pristatysime ir platų spektrą Europos šalių filmus. Mes norime tiesiog atkreipti dėmesį į tuos kūrėjus, kurie vienais ar kitais būdais jiems teko išvykti arba jie gimė lietuvių šeimose užsienyje. Ir tuos darbus parodyti gyvai kartu su režisieriais, kurie atvyksta į festivalį. Kino pavasaris kovo 14-28 dienomis kino mylėtojų lauks 5 didžiausių Lietuvos miestų – Vilniaus, Kauno, Klaipėdos, Šiaulių ir Panevėžio kino salėse. Bilietus įsigyti bus galima jau nuo kovo 1 dienos.